Sunkios varžybos. Pradžia tokia sunki, galbūt tas ir laikas neparankus, bet negalim ieškoti kažkokių pasiteisinimų. Žaidėm, smagu, kad antroji pusėje padarėm tą, kokios buvo užduotis mums duotos ir laimėjom varžybą. Kaip fiziškai sekasi atlaikyti ir aklimatizaciją, ir tą savotišką karštį, nes matėm, buvo gan sunku paskui koriečių slaksyti, ar ne? Sakau, dar ta pati pradžia buvo ir ta aklimatizacija, ir tas laikas galbūt vis tiek Lietuvo biškiai anksčiau gavosi varžybos negu čia. Tai, reikia perlaužti, reikia priprasti, nes nebus pasiteisinimų. To nervingumo daug kažkur jisai čia atsiranda. Nervingumo? Bet techninės pražangos yra nemažai. Nu, kiekvienos varžybos būna galbūt mažiau, daugiau nervingos vis tiek. Ten karštų norisi kažką geriau. Daug kalbų buvo su teisėjais iš trenerio pusės, ar ne? Ar iš tikrųjų jie nešvilpė tiek pražangų, kiek galbūt nusipelnė? Galbūt buvo labai toksai kibus, aštrus žaidimas. Ir galbūt treneris norėdamas pasaugoti vis tiek važiuojom į čempionatą. Šitos varžybos tai tik draugiškos čempionatas, kas bus svarbiausia. Tai norėdamas gal pasaugoti žaidėjus, gal vengdamas traumų šiek tiek buvo agresyves. Realiai planas buvo kitoks šiek tiek pašrutinės, su domas pažaisti. Kartais būna, kaip būna. Kada vyko tas lūžis? Koriečiai dar iš pažiūrėjų tampėsi, gaudė, bet po pertraukos jau... Sakau, antram kelni galbūt atsirišo tas krepšys, laisvi metimai. Po pirmo paso metimai išėjo ir įgavom persvarą didesnį. Kokį įspūdį kol kas paliko Pietų Korėjos aplinkas ir galiai tokie, gan ir jūs palaiko čia, kartais nesuprasi? Super, sakau. Įvairia spalvė publika tokia, ir mus palaiko, ir juos palaiko, ir tiesiog krepšinio fanai. Smagu, faina žaisti čia. 7 rungtynės iš 9, kaip sekasi rinkiniai progresuoti ant tų dalykų, kurios labiausiai reikėjo taisyti, tarkim, po turnyro sonį? Sakau, ir taisėm šiek tiek gynybą, tie tokie galbūt kalbėjimas, tarpusą judėjimas, pagalbos viens kitam, sakau, dar tos derinius šlifavom šiek tiek, dar ruošiam, dar nesam 100%. Daug žaidimo vyko po krepšių, kokį įspūdį galbūt paliko varžovų vidurio puolėjas? Neblogas žaidėjas, turi gerą vidutinį metimą, aktyvus, jų lyderis, tai viską tas pasako.